tamsnuoju tokiu, nes reikia prižiūrėti dantis, liepia daktaras, bet šiaip įdomi viskas, nes po rungtynių iškart sakė, kad yra užsakyta jau suderinta klinika, gera klinika, kur iš pradžių net nežinau, kur aš ten važiuoju, kaip ten viskas bus, bet kai nuvažiavau, žmonės tiesiog penktadienio vakarą, nei jų darbo valandos, nei tiesiog turėtų būti laisvas savaitgalis, bet mane priėmė šiltai, kruopščiai sutvarkė, apžiūrėjo, nežinau, labai viskas ilgai užtruko, bet labai sklandžiai ir tikrai, dabar tikrai smagiau su jumis bendrauti su normaliais dantim, negu buvo per rungtynės, tai tikrai dėkui tai FI klinika, kuri pagelbėjo man ir smagu, kad dabar su visais dantim. O kas suderino tą visą reikalą su klinika? Suderino, tai toks Prometėjaus fizinio rengimo treneris Valčiukaitis, jis su Justu Grainiu susiderino, tai bet pirmas žmogus tai jisai buvo, tai jam padėkos. Akis pamušta, dantis pakeisti kaip iš karo grįžęs. Nu, jo, toks dabar jokaujam, bet kažkaip ir pamušta akis, pamušti dantis, bet dabar vėl bronzas reikia žaisti. Nepasisekęs karas. Matau, matai, kad dar nelabai pasitaisė, ar ne, po vakar? Nelabai, nu, rūbiniai irgi liūdna, visi tokie, nežinau. Nu, žinot, tas iš prieitų metų jau pamenu, kai reikėjo žaisti vėl prieš Olimpiakose dėl trečios vietos, tai nežinau, ar lygos tas dėl trečios vietos žaisti, gal nieko kažkaip. Visiems nei motivacijos, nei... Visi tokie po tų vakaryšių rungtynių nusiminę, nežinau, ar reikalingos tokios rungtynės, nes kažkaip motivacijos, manau, nei iš mūsų, nei iš kitos komandos pusės nelabai yra, tai ir mūsų žaidėjai irgi tokie nuliūdę. Rokai, ilga naktis, pavyko kažkiek pamiegot, pailsėt per tą laiką? Pavyko. Aišku, ilgai teko ten pas gydytojas, odontologijos būti, bet nežinau, gal šiaip ir ramiau miegojęs po visų tų procedūrų dantų, nes taip ramiai pagulėjau, pamašiau, nebuvo laiko, kaip pasakyt, per daug pergyvenau dėl tų vakarykščių rinktynių, bet sumušti dantis, tos pralaimėtos rungtynės kažkaip viskas sudėjo į vieną, tai gal ir į naudą išėjo pagulėti tiesiog odontologijos kabinete, biškį pabijotų adatų, bet manau, kad kažkaip ramiai užmigau, manau, vien dėl to, nes išvargino tas visas odontologijos procesas. Tai kai išvadų turėt po pralaimėjimo, kas nepavyko vakar? Aš manau, kad kaip visi pamenam, prieitų metų scenarius vėl kartojos. Turėjom plius 6, Belgrade turėjom plius 11, antroji pusėj paleidom vėl tą kontrolę. Ir aš kaip pasikartosiu dar kartą, ketvirtam kėlinį vėl veteranai jų sužaidė, kaip turėjo sužaist, kaip visi tikėjomės, kaip jie sužaist, bet mes tam ir ruošėmės, bet jie vis tiek iššovė ir nežinau, kažkaip dabar sunku kalbėti apie tai visą. Bet, nežinau, tiesiog vėl tas pats scenarijus antrus metus iš eilės, tai sunku kažką pakomentuoti, nes mes visi suprantam, kur buvo klaidos ir mes visi suprantam, ko negalėjom leisti Madridui, bet tą leidom ir turim tą patį rezultatą, vėl žaisim dėl trečios vietos ir nemanau, kad kažkas yra patenkinti iš mūsų komandos. Turint omeny realą nuostolius ir tai, kad buvo Kaune finalo ketvirtas, vis dar yra Kaune, ar tai skaudesnis pralaimėjimas negu Pernykštį? Jo, manau, kad jo, nes ir viduj tikrai galvojam, kad tikisi labiau žmonės iš mūsų, mes Kaune, play-offas žaidom prie Žalgirį, irgi toks, visi ženklai dėliojas, visi tokie dalykai maži dėliojas, kad šiemet turi būti mūsų metai, bet nežinau, vėl Madridos pusfinalį, vėl neįveikėm ir, nežinau, tas pats kartuojas ir sunku kažką pamatyti. Ar užteko lietuvių palaikymo vakarą?
Manau, užteko. Aišku, čia priklauso, kaip rungtynių tas ta jėga visą pasikartotų, bet tikrai, manau, kad Madrido fanai buvo mažiau gerbiami, kai Barsos ir Lietuvių fanai susijungė. Tai tikrai smagu, kad jų tiek susirinko. Aišku, nesmagu, kad nepavyko į finalą išėti. Mačiau, kad visas būrys artimųjų buvo susirinkęs, siek jos išgaisino tą situaciją susimantinę. Bendravai su visu? Jo, bendravau, bet aišku, aš toks esu, kur po tokių rungtynių. Ir žino artimieji, kad aš nelabai toks bendraujantis, biški reikia to mintim susidėlioti. Ir jo, po tos situacijos nieko naktį atsinčiau, kad jau sutvarkyti dantis, tai ramu, bet iš pradžių buvo išsigandę, aišku. Ir aš pats buvau išsigandę, šiaip aš nežinau, kas manęs... Jokiais ant suolo, kas mane nustebino, po minutės ir Rokas ir juokės. Jo, bet šiaip, nu, pas mane visą laiką kažkaip ta šypsena yra, bet kažkaip buvau išsigandęs vien dėl to, nes net nežinau, kas su tais dantim būtų. Nėra man buvę, kad aš nei kažkokių muštinių gyvenime turėjęs, nei kažkokio tai kontakto didelio gavęs ir vat pirmą kartą vat taip gavosi, abu du dantys pabėgo priekiniai, tai... Tai ir man pačiam baisu buvo, ir aišku, šeimai buvo baisu, bet labai gerai, kad tai viskas susitvarkė, dabar reikia žiūrėti toliau, kaip tie dantys laikys. O kaip ten atsitiko, užfiksavai, užkliuvai? Aš manau, kad susipynė kojas labiau, bet kaip pažiūrėjau, bandžiau atlikti perdavimą ir tada su rankom negalėjau pasiremti ir taip gavo, bet šiaip sakau, nepratęs ant grindų kris, nes aš man šiaip toks, nežinau, nelabai krentis ant kamulio, tai... Tai toks gavas dvigubai skaudžiau negu melynė ar kažkas tokio. Mūsų Madiginas esame išreišę užsivegintą parketą. Ačiū.